šią savaitę 7 Kauno dienose. What are we? What is to be human? Ir tai yra ne tai, kad tu vaidini kažkokį jausmą, bet tai yra per raumenis eina. Tai aišku, yra dideli pinigai, bet man atrodo, kad viskas prasideda nuo supračio. Žmonės bandydavo savo namukus apdengti mėšlu tam, kad būtų žiemą šilčiau. Brazilka, ten toliau italijanka buvo. Nusakiau skysios į Brazilką neiš. Pradedame reportažų ciklą apie išskirtinius Kauno miesto rajonus. Pirmasis – Brazilka. Ką mieste veikia iš Pietų Amerikos plantacijų sugrįžę migrantai? Netoli centro – žalias ir populiarus. Taip Kauno Žaliakalnio rajoną apibūdintume šiandien. O kaip jis atrodė tarpukario apie 1930-uosius? Apie tai istorikė tyrinėjusi išskirtinę Žaliakalnio dalį – Brazilka. Tai šiaurinė Žaliakalnio dalis, kurią riboja Jonavos ir Savanorių prospektas. Yra tokia įdomi legenda, jog būtent čia šiose vietovėse sustojo laivas, kuris turėjo emigrantus plukdyti į Lotynų Amerikos šalis. Tai yra į Braziliją ir Argentiną, tačiau laivas neišplaukė, kažkokios problemos ir, žodžiu, žmonės iš laivo išlipo ir jie išsilakstė tiesiog po šiuos šlaitelius ir jie apsigyveno būtent čia. Iš to meto spaudos. Namų namelių čia daugybės, tačiame upės krante jie vos laikosi kaip kregždžių lizdai traškančioje pastogėje. Silpnai jie laikosi todėl, kad status kalnas nuolat slenka, kraipydamas silpnų pamatų namelius. Lietuvos aidas 1938. 1930-aisiais Žaliakalnyje susiformavo du kvartalai – Brazilka ir Argentinka. Ūkininkai kauniečiai Jonas Sabaliauskas ir Alfonsas Česnakavičius paveldėtus didelius žemės klipus, kurie netiko žemdirbystėj, suskirstė į kelias dešimtis rėžių ir išnuomojo žmonėms. Kadangi mieste tuo metu spaudė būtų krizė, gyventojai čia ėmė kurtis itin sparčiai ir chaotiškai. Žmonės bandydavo savo namukus apdengti mėšlu tam, kad būtų žiemą šilčiau. Langų taip pat kai kurie namukai net neturėjo, juos dengdavo maišais, skudurais įvairiais. Žmonės čia gyveno kaip ir didelėmis šeimomis. Jie manė, kad didžiausias jų turtas yra vaikai. Ir žinoma, labai buvo svarbi pati ir jų kultūra. Tokia labai panaši į Lotynų Amerikos, eidavo vieni pas kitus, ko dabar tikrai nebematome, kadangi žmonės šiandien dieną yra ganėtinai susvetimėję. Vaikštome Žemaičių, Prano Dovydaičio ir Širvintų gatvelėmis, kurios baigėsi neišvažiuojamais takais. Sunku rasti ir laiptus, kadaise skyrusius Brazilką nuo Argentinkos, belikęs apaugęs medžiais griovys. Matome visišką kontrastą. Tai stovi prabangus namas ir šalia stovi lūšnelės. Kaip galime įsivaizduoti, maždaug taip turėjo Brazilka atrodyti 30-40 metais, kuomet jinai pradėjo kurtis. Ir tokių namų buvo prilipdytas visas šlaitas, jie neturėjo normalių priėjimų, privažiavimų, tuo labiau kalbant apie komunikacijas, kaip vandentiekis, kanalizacija. Dabar rodos mes einame į kažkokį kiemą, tačiau mes einame kaip ir normaliu taku, kuriuo galima susisiekti iš vienos Brazilkos vietos į kitą. Iš to meto spaudos. Tais laikais ne tik žmogus negalėjo praeiti, bet ir šunį sunku praklampuoti. Prie kiekvieno namo stoviniuoja po keletą žmonių, viduje jie nesėdi. 6-8 kvadratinių metrų namelį gyvena 10 žmonių, jie ant grindų sugulti vos gali. Jau gruodis, o Brazilkos gyventojai iki šiai dienai krosnių nekūrena, šilumos jie prisikvepuoja. Lietuvos aidas 1938. Net nežinau, nuo senų vaikų. Brazilka, ten toliau italijanka buvo, nesinu. Tai gal kad užsieniečių buvo privažiavę? Ne. Tai Brazilka ir vadina, nors tos Brazilkos jau seniai nebėra nugriauvę. Brazilka dar buvo vadinama Sabalinės kaimu, mačeimininkas Sabaliauskas, taip pat Katinynų arba Sahara, nes čia nebuvo vandentiekio. Tai dabar einame viena mano nuomonė autentiškiausių Brazilkos Argentinkos vietų. Mes praeisime tą kelią, kuris turbūt net nėra pažymėta žemėlapiuose. Tai iš tikrųjų labai įdomu, kaip žmonės patenka į savo namus, kadangi privažiavimų tikrai ne visi turi.
Na, matome šiek tiek daugiau tos medinės architektūros, kas yra dar išlikę. Ir šis takas, jisai turėjo neoficialų Limos tako pavadinimą. Tas takas vedė į tarpukarių pastatytą vilnonių audinių Limos fabriką. Šiandien šioje vietoje Jonavos gatvėje įsikūręs prekybos centras, išlikęs ir Limos takas. Kadangi Žaliakalnį Brazilkoje, Argentinkoje gyveno taip pat labai daug darbininkų, ir būtent Jonavos gatvėje buvo įvairios lentpjuvės, fabrikai, ir taip pat žmonės leisdavosi ir šiuo takeliu į būtent Limos fabriką. Brazilkos pašonėje Petro Kalpoko gatvėje netoli buvusio Limos fabriko gyvena Onutė su savo dukra. Čia šita gatvė, tai va kaip yra namai, visi statėsi vienu maždaug kartu. Aha. Čia buvo tuščias sklypas, paskui kai išdalino, čia ant kampo namė tas savininkas gyveno jau tų sklypų. Praėjusią vasarą ponia Ona suskaičiavo lygiai 100 savo metų. Senolė visą gyvenimą dirbo slaugė ligoninėje. Kartu su estrado žvaigždės Antano Šabaniausko pirmąją žmoną medikė Brone. Onutė puikiai prisimena, kaip atrodė Petro Kalpoko gatvė, kai jis su vyru čia gavo sklypą. Paprasta gatvė akmeninė. Ir čia buvo užmūryta, kaip eina Žemaičių gatvė. Čia nebuvo pravažiavimo, o taip ištisai. O čia prakirto, kaip sakau, pragrėžė ir padarė šitą gatvę važiuojamą. Onutė pamena, kaip vyras vėliau jau po namo statybų siūlės jai keltis į butą, gilinį Žaliakalnį, bet jį griežtai jam atsakiusi. Nusakiau, skirsios į Brazilką neįsiu. O kodėl? Pripratau čia visą laiką, atrodo, namai savai. Brazilka tarpukariu ypač jinai asociavosi su vargingais žmonėm. Čia na, laikraščiuose rašė, kad buvo tikrai daug žmonių, kurie atsikraustydavo iš kalėjimų. Būdavo, na, šiaip tokių tikrai visuomenės kaip atmatų, taip galima sakyti. Yra net straipsniai, kuriuose Žaliakalnis yra vadinamas Velnio sala. Sovietmečių Žaliakalnis keitėsi. Jis imtas vis labiau vertinti dėl žalių šlaitų ir akį traukiančių panoramų. Apie 1970-osius čia net vykdavė mainai, kai atokesnių mikrorajonų gyventojai siūlydavo žaliakalniečiams mainytis būstais. Šiandien Brazilkos beveik nebėra, išlikęs tik painus gatvelių tinklas, o medinukai kasmet vis sparčiau nyksta. Tai galima sakyti, čia yra Brazilkos pabaiga, baigėsi šlaitai, baigėsi namukai. Ką matome dabar, galima sakyti, praktiškai nieko iš tos Brazilkos ir nebeliko. Visgi čia dar galima pamatyti besiganančią ošką, vištų ar naminių balandžių pulkelius. Tai buvo mėgstami Brazilkos gyventojų užsiėmimai. Spindesys, dvelksmas bioenergetinis laukas supantis žmogaus kūną arba lengvas trumpas sąmonės sutrikimas. Apie ką mes čia? Kaune 29 kartą vyko Auros modernaus šokio festivalis. Šį kartą naujausius pasaulio choreografų darbus buvo galima matyti ne tik Kaune, bet ir Anykščiuose, Klaipėdoje bei Vilniuje. Kauno festivalis vat mūsų pristato tokį stiprų fizinį šokį. Ir be abejo, tai ne tik tai fizinis, bet tai yra labai pakrautas ir emociškai, ir intelektualiai, ir idėjiškai. Kiekvienas pastatymas yra toks. Oha 2 arba tik žmogus. Dar viena festivalio premjera, kurios repeticijoje ir apsilankėme. Choreografė prancūzė Christine Bonansėja po pirmojo šio spektaklio pastatymo sėkmės Niujorke ir Berlyne, antrą dalį stato Kaune, o trečiąją choreografiją ketina kurti Korėjoje. Very simple, basic question, but actually a question that is more and more asked. It's very contemporary. What are we?
what is to be human. And it's a very simple question, but it's a different perspective or way to see as a body, as a mover, maybe as a choreographer, but what is to be human. So I started with a solo, and I tried to integrate a lot of different perceptions as physical body, as information towards society, psychology, history, what it could be in representation, in feeling, in physicality. And I create a solo on stage from that. Tai multimedijos spektaklis, kuriame prancūzų choreografija žmonijos laisvės pojūtį ir grožį supriešina su destruktyviu, nelogišku žmogaus elgesiu. This piece is a part two, because to be human, you need to be recognized, to know who you are throughout the look of the other. And this is the development of human being, basically. And I guess in other mammifer animals too. But we recognize being human as we are growing up. And we learn that quite fast. And so we need the other. The other as a mirror, as a reflection to be. Tu iš karto atskiri pelus nuo grūdų. Ar tas artistas ar šokėjas, ar jis imituoja gyvenimą scenoje, ar jis iš tiesų tau viską duoda čia ir ištraukia iš šiai judesis, kaip sakau, turi prasidėti iš šiai saulės rezginio, iš šito judesis, o ne atskira ranka, reiškia, siplevena. Ir kaip tu iš čia imi viską ir pats per... Ir tai yra ne tai, kad tu vaidini kažkokį jausmą, bet tai yra per raumenis eina. Per visą kūno fiziką, pagal visą ištempimą, ten tokį į save suėmimą, iš savęs. Tu kvėpuoji, tu viską ir tada gyvas yra. It's a beautiful way to be very vulnerable, but also very strong at the same time. It's this weird little balance of being on stage and having like thousands of eyes stare at you, but then you have to say, no, like I'm doing this and I'm strong and I'm confident. So it's crazy how much we love as dancers to throw ourselves in the studio every day for like 8, 9, 10 hours just to be on stage for 1 hour. But it's the commitment to the art and the commitment to the work that we do that, it's why we do it. Otherwise, we would just be at home. Kol jūsų akis bandys perskaityti auro šokėjų kūno kalbą, mes ieškosime šio laikinio šokio pradžios Lietuvoje. Tarpukarių Vokietijoje pradėjo kurtis naujas išraiškos šokis vokiškai Ausdruktans. Iki šiol šis terminas vadovėliuose net neverčiamas. Šokėja Danutė Nasvytytė iš Vokietijos jį parsivežė į Kauną 1939. Ir tai buvo pirmas daigas. Pirmas įsodintas daigas, kuris pradėjo leisti savo šakneles ir lapelius. Jei emigravus po karo į vakarus, jos viena mokinė, Kira Daujotaitė, 40 metų puoselėjo tą daigą. Tuometiniuose Kauno profsąjungų rūmuose pradėjo šokti pirmasis Lietuvoje išraiško šokių kolektyvas Sonata, įkūrėja Kira Daujotaitė, 1944. Sonatos merginos šoko apsirengusios laisvomis, savo pačių siūtomis tunikomis ir basomis pėdomis. Už tai Kira Daujotaitė buvo nuolat kritikuojama, be to, kolektyvui buvo prikišamas apolitiškumas ir keliaklupšiavimas prieš vakarus. Buvo ir absurdiškų reikalavimų, pavyzdžiui, šokant Čaikovskio metų laikus, įnešti sovietinę raudoną vėliavą. Ir kaip jie šventė 20 metų, tada man buvo 16 ar kiek, aš nuėjau į teatrą, jų buvo 20-20, mane kažkas nuvedė ir aš pirmą kartą pamačiau tą išraišką šokį. Aura jau seniai tapo modernaus šokio pasaulinio lygio trupe. 2022 metais, kai Kaunas taps Europos kultūros sostinė, modernioji aura skaičiuos kūrybinės veiklos 40-metį. Kaip tokia amžinatelis jau Vita Mozuraitė šokio kritika, kada jisai parašė aurą ir Lietukaitė buvo tas ledlaužis, kuris ėjo pirmas ir visiems kitiems jau buvo plaukti lengviau. O dabar jūsų laikas 450, architektas Kęstutis Vaikšnoras. Vienas iš Kauno centrinio pašto išsaugojimo grupės paštininkai iniciatorių. Šių metų žiemą sprogus vamžiams pastatas pretenduojantis tapti UNESCO saugomų paveldo objektu, per mėnesį buvo plėtas 2 kartus. Ką daryti su pastatu, kuris šiandien regis niekam nebereikalingas? Man duota 450 sekundžių
ir yra šie klausimai. Pristatyti trumpai. Aš esu architektas ir Kauno kolegijos lektorius, dėstau interjerą studentam. Kodėl architektūra? Man architektūra lėtai atėjo. Aš realiai, kaip ir visi normalūs jauni žmonės, ta prasme, nežinojau, ką veikti, ką daryti ir taip toliau. Baigęs mokyklą, tai aš buvau įstojęs mokintis į neteisingą mokyklą, kaip man, kaip vėliau supratau. Ta padariau tik dėl to, kad netarnauti armijoje, tiesiog privalomai imdavo. Ir tas pusmetis blogoj vietoj tiesiog yra didžiausia dovana jaunam žmogui, kad jisai supranta, kad nu, čia yra ne jo vieta, ateina supratimas. Ir labai svarbu sužinot pradžioje, ko tu nenori, kas tau tikrai netinka. Ir tada paaiškėjo, kurie kryptim galima judėti toliau. Kada paskutinį kartą rašėte laišką ranka? Geras klausimas. Aš kažkada perskaičiau visai nesenai, kad jaunimas, kurie naudojasi socialiniais tinklais, reiškia labai, tai per savaitę, man atrodo, rašydami tekstus parašo maždaug 250 puslapių tokį gabalą. Reiškia, nu, tokia kaip nedidelė knygelė. Tas rašymas laiško ranka yra toks, ką žinau, čia nėra gal taip svarbu, ranka ar ne ranka, tai yra tiesiog tam tikros platformos. Seniau buvo, kai nebuvo technologijos, buvo tokia technologija, dabar pasidarė kita, tai man atrodo, kad mes kasdieną tos laiškus ranka rašom, nes spaudom klavišus, reiškia, irgi ranka. Čia tik tai priemonė kita. Šiaip realiai nepamenu, negaliu atsakyti, kada. Žodis paštininkas Kaune turi naują reikšmę. Paštininkai tai yra tokia bendraminčių sueiga įvairių sričių žmonių susibūrimas dėl vieno pastato, dėl vieno tikslo, kad pasiūlymai, ką galima padaryti su pastatu, kuris yra svarbus miestui ir man atrodo, kad nereikia būti kažkuo, ateidamas Laisvės alėjai, matydamas paštą, kad suvoktum, kad tas namas kažkoks yra kitoks, kad jisai tiesiog gražus. Laiptai prie pastato, kur kaip susitikimų vieta, kaip Laisvės alėjos tokia, nu, pradžios vieta, reiškia. Man yra pasakoje atveju, kai laukdavo autobuso stoteliai ir tas autobusas ten, reiškia, bus už valandos, tai žmonės tiesiog ateidavo į paštą, į tą viešą pastatą pasišildyti žiemą. Vaikai skaičiuodavo plyteles tenais tas ir taip toliau ir panašiai. Tai pašto atvejais rodo mūsų tokią bendrai visuomenės nebrandą, sakykim, arba tokį paauglišką, reiškia, situaciją dėl to, kad mums reikia prieiti iki tokių situacijų, kada nuo to pastato fiziškai krenta ten tinkas nuo langų, kada prakiūra tas, kaip čia nelemtas, bet kartu ir lemtas radiatorius, atsitinka kažkokia ūkinė, paprasta tokia avarija, kad mes pradėtume apie tai jau rimtai kalbėti ir sakyti, kad nu, čia kažką reikia daryti. Kodėl Kaune svarbu išsaugoti centrinį paštą? Mane stebina, kai tokio lygio architektūra, sakim, tokio lygio pastas tokioje vietoje ir tai bendrovei, kuri šiuo metu valdo tą pastatą, jisai tampa nereikalingas. Paštui nereikalingas tas pastatas. Jie turi pastatą, reiškia, patogesnėje vietoje, ten transporto prasme, parkavimo prasme. Buvo iniciatyvų paštą pasiūlyti miestui. Tai vėlgi, man tai labai keista, kai miestui tokio pastato nereikia. Ta prasme, iš savivaldybės tokie signalai yra, kad nu, neims miestas to pastato. Tada nu, lieka valstybė, pavyzdžiui, ne? Kaip realiai geras daiktas, bet jis niekam nereikalingas. Tai tokia paradoksali situacija. Iš kitos pusės, žinant
arba nu, bandant suprasti kontekstą, kuriame mes gyvenam, laikmetį, kuriame mes gyvenam, lemiamas faktorius greičiausiai yra finansai, pinigai. Ir tai aišku, yra dideli pinigai. Bet man atrodo, kad viskas prasideda nuo supratimo, nuo supračio, nuo emocijos. Ir nu, ta prasme, tai yra startinės pozicijos, nuo idėjos. Ir tik tai tada mes galim kalbėti ir diskutuoti apie kitus dalykus. Kas, kaip, kodėl, už ką, už kiek ir taip toliau. Mes tiesiog padarėm kūrybinės dirbtuvės ir padarėm tris pasiūlymus, koks galėtų būti scenarijus. Pasiūlyti tiesiog miestui, paštui, valstybei, kas galėtų būti su paštu, kas galėtų vykti jame. Buvo tokios pasirinktos trys aiškios labai kryptis, paštas ir bendruomenė Kauno. Antra kryptis buvo paštas kaip valstybinės svarbos objektas. Ir trečia tema buvo kultūra ir verslas, sinergija, kaip tai gali draugauti ir kas iš to galėtų gautis. Labiausiai, aišku, norėtųsi, kad ten ir liktų paštas. Jeigu liktų paštas, bet nu, kaip mes suprantam, kad nu, tokios iniciatyvos nėra ir nu, greičiausiai taip nebus. Ką dar Kaune privalu išsaugoti? Šiandien regi saugom tik senąją spurginę, kur dar lankysis paštininkai. Čia spurginė paminėta, tai gal labai toksai mikro objektas, kuris, aišku, traukia dėl tam tikrų, nežinau, man atrodo, kad dėl sentimentų, nes mes vis tiek tokie žmonės sentimentalūs. Aš taip tikiu, kad kauniečiai dar labiau sentimentalesni žmonės, tokie patriotai tam tikrą prasme, nu bent jau taip pozicionuojam save. Rūpintis reikia ne tik tai modernistiniais pastatais, kas, aišku, dabar yra keliama ant bangos ir reiškia, atšviežinami fasadai, dažnai tai padaroma, reiškia, keičiant ten autentiškas medžiagas, langus, reiškia, iš medinių pakeičiant į plastikinius, tai, nu, ta prasme, to supratimo dar labai trūksta mums, kaip saugoti, ne ką saugoti, bet net ir kaip saugoti tos pastatus, nes, kad gauti UNESCO vardą, vienas iš esminių kriterijų, vienas iš pagrindinių kriterijų yra autentiškumas. Nu, tai va, čia ir susiję su tuo mūsų supratimu, kaip mes suprantame tą autentiškumą ir kaip mes tą autentiškumą saugojam arba įveiklinam. Ką turi daryti visuomenė, norint prisijungti prie paštininkų iniciatyvos? Visų pirma, man atrodo, jeigu žmonės turi gerų norų, intencijų ir tokio socialumo jausmą, Ir norėtų prisijungti, tai man atrodo, Kaunas to ir žavus, kad, kaip aš sakau, čia yra dvi gatvės, trys namai, mes vieni kitus visi pažįstame. Manau, čia tą kontaktą atrasti nebus sudėtinga. Yra per viešinimo renginius, per platformas įvairias. Tos informacijos, aš taip manau, kad jos vis daugės ir daugės, nes pašto klausimas vis tiek galiausiai ateis į kažkokią tai sprendimo fazę, ką daryti su tuo pastatu, nes nu, taip kaip dabar, taip dar 10 metų būti negali, paprasčiausiai negali. Tai yra visiškai nenormalu. Kas mums atrodo visiškai normalu, pavyzdžiui, eiti į darbą su batais, taip, arba kaviniai valgyti su įrankiais, tai labai keista būtų, jeigu vieną dieną užsisakytume kavinę į patiekalą ir mums net neštų įrankių. O tai visiškai kažkokia nesuprantama situacija. Bet kas liečia architektūrą, kas liečia tuos pastatus, kuriais nu, atrodo, kad savaime aišku, kad turėtume jais ir pasirūpinti, nekuriant kažkokių naujų pastatų galbūt. Aišku, žiūrint, kokia kryptis miesto ir ką miestas apie tai galvoja. Bet kitą kartą tai atrodo paprasčiausiai, nu, tie prioritetai yra tokie, nu, labai be argumentų. Varpai nuo senų senovės kviesdavo kažkur. Tokios lietuviškos tautinės dvasios. Čia vat gimiau, čia tikrai viskas gerai, bet kažkaip širdimi aš tenais esu. Reikia pasižiūrėti pro langą ir jūs pamatysite tikrą Gruzijos senamiesčio vaizdą. Švydį drė, Kaunas, o taip. O čia yra laikrodžio varpas. Šiandien tiek. Tiesiog likite su septyniomis Kauno dienomis. Laidos naujienas sekite 7 Kauno dienų ir LRT Facebook paskyrose. Laidos įrašai LRT mediatekoje.